BetSafe kazino, BetSafe lošybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Šiandien yra labai svarbi diena, nes pradedam iš esmės stipriai ruoštis sezonui, drifto sezonui, tai dažysim E30 kėbulą. Bet pradžiai, nekalbant apie visas varžybas, nors savaitgalį Matsuri, pro etapas Latvijoje jau už mėnesio, reikia pakalbėti ir apie kasdieninius dalykus. Kas yra aktualu kiekvienam, tai ką, norėjau prasivalyti vidų, gerai galvoju. Reikia padaryti tą darbą pedantiškai, išimsiu sėdynės. Išėmiau, išsisirbiau, išsivaliau, įdedu atgal, viską pajungiu, bam, klaida ant skidelio. Tai vis dėlto atjungus sėdynės gauname airbago klaidą. Tai dabar pasimsiu OBD 11 device'ą ir parodysiu, kaip efektyviai visą tai galima sustvarkyti. Nebent pasisekė ir ta klaida tiesiog užgeso pati, tai tuoj patestuosim. Žiūrim skidelį, vis dėlto jo, va, atsirado airbago klaida, išmetė ir ant teliko, tai tuoj pabandysim tą klaidą pašalinti ir hebra, jeigu patys užsinorėsit tokio OBD 11 diagnostikos device'o, tiesiog spaudžiat linką video aprašyme ir nusiperkat su kodu NORBE, dar gausite 10% nuolaidą, tai manau tikrai vertingas dalykas visada turėti prie savęs. Tai ši OBD 11 diagnostika veikia ant visų automobilių nuo 2008 metų, kurie turi OBD 2 jungti. Tai F-serija tikrai tokia turi, pasijungiam ir skanuojam. Kur čia man dabar įkišti? O, va, pajungiau, dabar pasiemam telefoną, pasijungiam OBD 11 appsą ir viskas. Tiesiog, be jokių didelių pastangų, su tokiu mažu device'u, ir OBD 11 appsu mes galim pasidaryti labai, labai daug dalykų. Motorą galim užgesinti, reikės tik degimo. Op, pasijungiam. Bandom prisijungti dabar prie pačio automobilio. Pasirenkam device'ą. Ir viskas, jungiamės prie F-tram pirmo. Sugaudys visus blokus. Ir tada galėsim tikrinti klaidas. Tai užtenka įsigyti prietaisą ir viskas. Jūs galite skanuoti savo automobilį kiek tik norit kartu, trinti tas klaidas, analizuoti, net jeigu turite ne vieną automobilį, tas pats vienas prietaisas veiks ant visų. Tai vat nieko daugiau nereikia, bet jeigu norite papildomų dalykų, kaip One Click aplikacijos, tam jau bus reikalingi kreditai, bet už juos jūs galite atsirakinti tam tikrus užrakintus dalykus savo automobilyje, galite keisti komplektacijos settingus, darytis įvairius resetus, tai tikrai taipogi geras ir vertingas dalykas. O kreditai vis tiek nekainuoja daug, plus turite ir nuolaidą. O dabar skanuojam F-tram pirmą. Tai va, turime airbago klaidas, netgi 3. Ir iš kažkur turime 8 kameros klaidas. Tai bandom viską trinti ir žiūrim, kas gero gausis. Galim bandyti, žiūrim, ar girlianda sutvarkyta. Nu va, gražu, švaru. Ir viskas iš tikro paprasta, nereikia važiuoti pas kažkokią elektriką, kažko ten dylint, aiškintis. Viską pasidarai pats. Gerai, ramu. Dar ką norėčiau patikslinti, kad One Click aplikacijos veikia ant BMW automobilių, Mini, VA grupės automobilių ir greitų metu veiks ant Lexus bei Toyota. Tai jeigu norite įsigyti šį device'ą, tiesiog spaudžiate linką video aprašyme arba skanuojate šį QR kodą. Gausite minus 10% nuolaidą ir važinėsite su mažiau vargų. Tai šiandien video pradedam iš visai kitur nei dažniausiai būnam. Esame pas Motor Tech ir kadangi sezonas artėja, pirmosios varžybos jau tuoj, reikia pabaigti su E30 pasiruošimu. Ir turbūt esminis darbas yra kėbulo dažymas,
ką čia ir darysim. Tai einam į vidų ir žiūrim, aišku, prieš viską spaudžiam patinka. Nu, tikiuosi, kad patiks, o šiaip pabandykit pasiūlyt, kokia spalva dažyti kėbulą, nes dar bet kokiu atveju laukia nemažai paruošimo darbų. Andriu, sveikas. Sveikutis. Užėk. Einam iš karto prie reikalų gal. Jo, iš vis papasakok bendrai, ką čia darot, ko užsiemat. Bendrai tai ką, vat atsirado toks dalykas kaip nepasitenkinimas kitais servisais ir pasidarėm savo servizą. Pradėjom dirbti su mašinom, vardom važiuoklėm, ten aptarnavimais ir buvo mano svajonė visą laiką pasileisti mašinų dažyklą. Ir po truputį ta mintis įsiplėtojo. Ir šiam momentu turime jau paruoštą pilnai dažyklą veikiančią. Ypač užsiemam visokiais sportiniais projektais, ekskluzyviniam mašinam, senoviniam ir draudimais, aišku. Ir labai patinka, kai vat, paskambina tokie draugai kaip Norbi ir sako, davai darom, reikia kažko specialios spalvos. Čia iš viso yra pats geriausias dalykas, kas gali būti. Tai labai trumpai būtų užsiemat visų servisų ir plus galite net nudažyti automobilį. Taip. Nudažyti, paruošti dažymui, po avarijų būna darom. Su draudimais irgi dirbom ir padangas montuojam. Žodžiu, viską darom išskyrus tik tai variklius. Į patį variklį giliai nelindam, nes labai brangiai kainuoja, jeigu padarai klaidų. Tai gerai, pas mane variklis padarytas, tai gal, kadangi viskas taip aišku, einam žiūrim, mano... Einam žiūrim, tai aišku. Šiandien turbūt pirma užduotis bus išsirinkti spalvą. Jo, šiandien bus spalvos parinkimas, kad pagal tavo užsakymą darysim special spalvą, ten jau bus... Visiškai viena vienintinė spalva, nes kad būtų gerai kamerai atrodytų, svarbiausia buvo pas mūsų užduotis, kad būtų kadras geras ir nereikėtų daug photoshopinti. Darbai vyksta. Jo, čia sudėtimai vyksta. Duobę turim sunkvežimiam, mechanikai, taip yra pas mūsų paruošimai visi darbų, o čia dažykla pati. Ir šinais, vat jau tavo projektas pradėtas klijuoti. Po biškį jau nuardėm duris, pradėjom, nusėmėm viską, pradėjom klijuoti slangus, ruošti kėbulo dažymui. Gruntavimui, dažymui. Jau turim vieną spalvą, kurią jau čia vakarą bandėm gaminom. Tai vat, palyginus su ta spalva, tai būtų taip, bet, kaip sakoma, dabar tam ir atvažiavai, kad pasidarytume tą spalvą, kurios tu nori pat sau. Seną tikslą tokį turiu, nes kažkada mąstėm tiek 40, tiek E36 padaryti panašaus stiliaus, bet iš tikrųjų prieš 100 metų taip gavos, kad nei chuliganų, nei kregždės neturėjom vienu metu pabaigtų automobilių su broliu. Tai dabar idėja suvienodinti spalvas. Tai turiu ir kregždės paėmęs plėvelės, tai bandysim, manau, palyginti ir išgauti. Tai manysim, tada bandysim, pažiūrėsim plėvelę, pasižiūrėsim, kas gaunasi. Kaip tik yra atvykęs mano kolega, kuris yra technologas dažų, vienas iš geriausių Lietuvoje, iš Taichemos, su kuriais mes dirbame, jie tiekia mums ir dažus, ir visus, kaip sakoma, kas dažyklai reikalinga. Ir jisai dirbęs yra prie tokių projektų, kad ir auksinius spalvas daro, ir manikenus dažo, pradedant nuo to, kad ne tik mašinos yra daromas. O su pačiu automobiliu, kaip tu matai, ką reikės daugiau paruošti, patvarkyti? Ką, nu, tai yra pasiūčia biškių rūdelių, ką reikės patvarkyti. Pervirintis lenkščiai yra, kad neįtų drėgmė, tai reikės užhermetinsim viską. Kad neįtų drėgmė ir nebūtų toliau. Ir tada, nu, bagažinė, kur sakėm, išsipjausim, kad būtų filtras tiltų tau. Ir tada va, visas buvo likytas, kas sudėta, yra sudėta mainų dažyti ir sudėti skan mašinas. Tokių didelių darbų, kaip sakoma, kur atveža, kur restauracija yra, kuris supuvė, tai čia vienas malonumas toks darbas daryti dabar yra. Turbūt lengviau bus, tai galėsim vat, ir pažaisti su grožiu ant kameros. Su spalva, jo, su spalva galėsim pažaisti, jo. Dabar pamatysiu, su kokiu automobiliu važinėjai. Pats geriausias. Tai turiu atvežęs dar priekinius sparnus, kuriuos reikia patvarkyti ir aišku dažyti. Ir taip pat atsivežiau. Kregždės dyzelio plevelės gabaliuką, kad galėtume palyginti spalvas. Tai iš tikro norėtųsi truputį tamsesnės violetinės, bet vėlgi čia kaip pažiūrėsi per kamerą, vienur ant saulės labai gerai, kur tamsu ten iš esmės gal net ir tokios spalvos norėčiau, kad visada tokia būtų, o kartais kai bandai nufilmuoti ar nufotkinti, iš vis gaunasi per šviesi. Taip pat ir bandysim kažką išburti.
plėvelė. Tai net va dabar per kamerą matosi tokia melsva truputį. Tai norėtųsi daugiau į violetinę. Šiaip realiai turėtų va taip atrodyti, ne? Į tą pusę. Nebūtinai vienas prie vieno. Čia violetą reikia. Nes šita per šviesi gerokai galus. Jo, jo, tokia blanka. O šitą irgi norėtųsi truputį gal tamsesnės. Tau reikia to tokio blizgučio. Jo, jo. Reikia, čia esminis dalykas. Esminis, kad jisai būtų tvarklinis. Tai reikia labai stambaus grūdo. Jeigu tu įdėsi kaip padą ir viršaus tą, tai tu palaidosi jį. Jo, jo, tik vienas. Tu bet kokio, tu į laką pilsi blizgutį. Bandysim sukurpt kažkokią tai spalvą įdomesnę violetinį. Tai aš vakar, kadangi norėjau, kad kuo daugiau mašina žiūrėtų, tai iš esamų sidabrinių pigmentų, iš jų pavyzdžių rinkausi tuos, kurių grūdas pats stambiausias ir kurie labiausiai žėri. Juos maišiau tarpusavį, kad iš jų išgau žiūrėjimą ir po to tiesiog pridedinėjai pigmentus, kurie duotų spalvą. Tai čia buvo tiesiog toks crazy pabandymas, kad dėt vieną spalvą su grūdu, ant viršaus dėt pusiau skaidrę dangą, kuri duotų kažkokį efektą ir žiūrėt, kas gaunasi. Ir nu, matėm, kas gaunasi, tai gaunasi gal biški kaip ir per skystą. Tai va, reikia pagalvoti kažką tokio dar įspūdingesnio, kad tas spalva būtų įdomi. Nes šitam indelį visai neblogai. Čia beveik panašiai kaip pas taviškį, jo. Bet jo. Realiai ją reikia dar daryti violetiškesnę, nes kai dažai sidabras atsistoja ir atsiranda pilkumas, spalva pranyksta. Matai, jisai daug violetiškesnis negu iš tikrųjų kortelė gaunasi. O kaip ir kameroje? Labai gerai. Gerai, labai atrodo. Gerai. Ir tau reikėtų realiai... Tiksliai, žiūrėk, tau reikėtų, kad jinai taip ir būtų. Bet trūksta, matau viskas. Trūksta labai labai. Čia viskas, kas buvo didinėta, buvo dėta violeto, biškį bordo ir į šitą buvo dėtas bordo. Bandom šitą, 1, 5, 9. Pradžiai tada didam gramą ant tokių kiekį. Čia mažas kiekis, bet nu, ko mums reikia, va, ko mums reikia. Ir tai dar nėra labai drastiškas ne, bet, skirtumas. Bet viskas į tą pusę. Aš noriu pažiūrėti, kas bus. Va, tai į gerą pusę eina, tai, ne? Dar net galima dėti. Bet jisai va turi tą, matai va? Tai 2 gramus. Tai 10 litrų vano. Gerai, va, matai, iš karto matosi, kur buvo senas. Jo. Ant liniuotės gautų. Dar už tai. Bet jau yra gerai. Tai bandom dar paintensyvintą spalvą, tai tiesiog tai, ką prieš tai turėjom, dar į tą patį kiekį proporcionaliai pridėjom dar 3 gramus violeto. Bandysim paintensyvint spalvą, kad norint išgauti daugiau blizgučio, kad nepabėgtų spalva, neprapultų. Taip. Dar dadėto top kontrolų, nepamiršt skiediklių. Tai ten dėjom 2 gramus, čia 3 daugiau, vadinasi 6 gramai. Taip, 6 gramai šito ir lieka skiediklis 5,7,5 bus. O, ir liks tik taip pabandyti padaryti bandymą. Aišku, tai labai spindi. Tai dabar bus trečias bandymas. Tipo, ant viršaus dėsim kisėlios efektų tokio skaidraus. Ir bandysim tada ištraukti daugiau blizgučio, bet neprarasi spalvos. Nu įdomu, matai, kol neuždėsi, nesužinosi. Dabar tai tiesiog atrodo toks gerai, man atrodo, gausi šiaip. Tai iš tikro labai smagu, kai matai, jog Hebra myli savo darbą, tai... Iš esmės, iš kelių bandymų jau turime labai neblogą rezultatą ir tikiuosi patys matote, kad su spalva nebūna viskas labai taip lengva, nes viskas priklauso nuo apšvietimo, esi viduje, kokios lempos patalpoj, vėl atspalvis kitoks, išeini į kiemą, ar saulė šviečia, ar debesuota, vėl ta spalva yra kitokia, o čia mums reikia būtent vieno, aiškaus varianto. Bet panašu, kad tą variantą tikrai turėsim. O dabar imu. Nes juos irgi reikia paruošti dažymui. Truputį gal kažkur pašpakliuoti. Kad automobilis atrodytų padoriai. Fiat 600. Geriausias daily. Tai turiu galutinę spalvą.
tuoj palyginsim su plevele. Iš tikro rezultatas labai labai geras. Tai va, dyzelio spalva ir būsimo E30. Norėjau, kad dyzelis būtų labiau į violetinę spalvą, tai vat štai čia ir turime tą rezultatą, kokio norėčiau. Tai esu iš tikro labai labai patenkintas. Net žiūrint į Seicento, jeigu nudažytume va taip visą automobilį, jau būtų visai padarus aparatas. Gerai, susirinkam leveles ir einam į vidų. Palyginsim su dabartinė E30 spalva, nes spėjau rašysit blembą, tai čia nieko nepakeitėt. Tokia pat ir dažysit. Oi, nežinokit, oi ne. Kai nėra su kuo palyginti, tai jo, tos visos spalvos, atspalviai atrodo gana panašus, bet tik pridedi kitą variantą, didžiulis skirtumas. Net žiūrint dabar tiesiog į plevelę, nu jo, tobula spalva, viskas gerai. Pridedi prie mūsų padarytos spalvos, skirtumas. Tai kaip ir sakau, einam prie E30. Tai kadangi kortelė nėra užlakuota, tai tiesiog laikinams, kaip laikina sprendimą, užpuškiam truputį nuriebulintojo, kuris lėčiau džiūsta, tai tiesiog sudaro tą įspūdį, kad na, tarsi būtų nulakuota kortelė. Ir pridėjus galima jau pamatyti, kad skirtumas yra. Savininkas patenkintas, dabro, dažysim. Per kamerą iš tikrųjų labai panašiai atrodo, bet realybėj didžiulis skirtumas. Va. Kamera tai meluoja labai. Va, dabar matos. Gražu. Viskas, šildau Fiatą, lėkiu atgal į savo garažą, o Hebra palieku darbuotis prie kėbulo paruošimo. Aš kaip matėt, vis dėlto per kamerą sunku perduoti tiksliai spalvą, bet žinokit, viskas bus gerai. Tai kadangi turime pertrauką tarp dažymų, galime truputį pasvajoti ir paieškoti klasikinio automobilio. Aišku, E30 irgi yra klasikinis, bet šis jau pateko į drifto liūną. Bet galbūt kada nupirkt tvarkingą BMW, kurį jau galėtume atrestauruoti. Tai visada užmetu akį ir šiuo metu Amerikoje radau 525 E34. Tai kėbulas gražus, baltas, atrodo be rūdžių, nes automobilis iš Kalifornijos. Taip pat užmesti BBS RS ratukai. Aišku, maži, bet vėlgi, nupirkus tokį automobilį, tuos ratus gali parduoti ir nemažai išleistų pinigų atsimti. Tai vat, iš išorės neblogas E34. Bet dabar siūlau silpnų nervų žiūrovams atsitraukti nuo ekrano, nes tuoj pereisim į šio automobilio vidų. Tai panašu, kad kažkas jame gyveno. Net nežinau iš tikro, ką darė, ar čia įmanoma gyventi, bet kaip matote, viduje yra visko. Nuo daiktų, maisto, atliekų ir greičiausiai kažkokių išmatų. Baisu. Net negaliu įsivaizduoti, koks turėtų būti kvapas viduje. Tai vat vis dėlto būna ir tokių aukcionų, tai vat dėl to ir norėjau parodyti. E34 neblogas, bet su tokiu vidumi, su tokia komplektacija, no go. Aišku, dar matome ir rida yra neaiški, tai pabandom patikrinti VIN kodą, tai kad ir ką perkat, visada čekinkit tikrąją automobilio istoriją. Aišku, čia turbūt nesužinosim, kas vyko viduje, bet sužinosim kažkokių kitų faktų. Pavyzdžiui, kadangi neturime ridos, tai tikiuosi, kad ta rida parodys carvertical.lt. Tai vat jeigu reikės ataskaitos, nepamirškit linko video aprašyme arba kodo Norbe, nes jo gausite -20% savo ataskaitai. Tai imam E34 VIN kodą ir žiūrim, ką gero parodys. Nes panašu jo, kad VIN kodo nuotrauką turim. Aišku, čia prie jo kažkokie gyviai, bet nu, svarbiausia, kad matome skaičius. Turime ataskaitą. Tai panašu, kad turėsime ir ridos fiksavimų. Ir aišku, žala yra užfiksuota, bet čia, kaip matome, žala yra visai kitokia. Net nežinau, kaip ją įvardinti, bet kėbulas nėra sudaužytas, bet nu, patys matėt nuotraukas. Tai tas įrašas net ir toks vis tiek lieka istorijai. Tada matome nuotraukas, tai viskas taipogi taip pat kaip ir aukcione. Baisu žiūrėti tą saloną. Nu, truputį reiktų prasiurbt, pravalyti ir gali parduoti tokią automobilę, ne?
Ne, kažkaip nenorėčiau aš net tokio pirkti. Einame toliau ir matome ridą. Tai turime net 18 fiksavimų. Tai nesitikėjau, kad toks automobilis bus tiek daug užfiksuotas. Ir paskutinė rida, kuri yra žinoma, 314 tūkstančių kilometrų. Tai visai nedaug, bet čia turime tik 2016 metus. Ir po to visiškai nieko. Tai greičiausiai, kad nuo tų metų tas automobilis ir tapo apleistu, arba tiksliau kažkas jame apsigyveno, ir tas automobilis tapo tiesiog nameliu ant ratų. Labai prastos būklės, labai neprižiūrėtas. Nu ir ką, toliau standartiškai žalos įrašas ir informacija apie automobilio duomenis. Tai vat esmė, kad Car Vertical žino net ir apie tokį automobilį, tai jeigu kažką perkat, būtinai pasitikrinkit ir sužinokit, ar tas modelis, tas variantas tikrai vertas jūsų laiko ir pinigų. Nuolaidos linkas video aprašyme arba kodas Norbe gausite minus 20%. Tai jo, aš šio Tram 4 tikrai neperku. Geriau grįžtam prie E30 ir tęsiam dažymo darbus. Gal trumpai turbūt kokie apdeitai? Apdeitas toksai, pas mašiną jau kamerai, apklijuota, paruošta. Kaip sakoma, dažymai dabar bus valoma, po to dengiamas vienas sluoksnis bus visa pilka, kad išlyginti spalvą ir tada jau dėsim spalvą, antras sluoksnis spalvos ir tada lakosim. Šiandieną turėtų būti viskas pabaigta. Šitoj pusėje iš kėbulo. Kėbulas irgi buvo, tai kiek čia buvo, kiek galima sportui. Pašpakliuota, pritrinta, porą vietų patvarkyta, bet kadangi žinom, kad mašina sportui, tai... Kaip sakome, ne restauraciją ruošiam, bet stengiamės tiek kažkaip padaryti, kad būtų gražiau. Kaip su tais slinkščiais sakės? Slinkščiai va, užhermetizuoti, išvalyti, kad nerudytų. Maksimaliai kiek galima viską padarėm, kad išvengti rudyjimo ir padangų kaupimosi po drifto į visus sluoksnius slinkščių. Tai dabar koks likęs pasiruošimas? Dabar išsivalysime viską nuo likučio dulkių ir tada dengsime šlapės na šlapį pagrindų tokį kaip gruntą pilką. Ir tada po 20 minučių eisim dažyti, nes jo nereikia šveisti. Ir tada iš karto automatiškai galima dar dėti dažą. Dėsim dažą pirmas sluoksnis, ta spalvogi speciali. Pirmas sluoksnis susidažysime, išdžiovinsim pirmą sluoksnį, tada dėsim antrą sluoksnį ir po kokių gero pusvalandžio lakosim. O po lakavimo tai jau tada bus pradžiavinti truputėlį ir jungsim kamerą iš kaitinimo, kad jau lakas atsistotų kaip turi būti. Kad būtų išdžiūvęs pilnai, jau bus išdžiūvęs jau rytoj ryte, bus visiškai pilnai galima mašiną poliruoti. Kėbulas nugruntuotas. Tai va dabar įsijungiam Norbi Viola spalvą, kur jau turi net ir pavadinimą. Ir dabar susipilsim pirmą sluoksnį ir pulsim dažyti kėbuliuką. Pralauksim kol biškių pradžius, tada gal dar kartą prasidažysim. Ir tada antras sluoksniuką sumėsim ir palaukėt kokių dar kol išdžiūna, mėsim laką. Antras sluoksnis lako ir bus baigta. Dažus mes naudojam lėklerio iš tavo tiekėjų. Viską naudojam šį dažniausiai. Lakai, dažai, štai chemos ir dabar pradėsim maišyti pirmąjį sluoksnį tavo dažų. Vienas sprendinių yra violetas, dar ten po to bus keli violetiniai ir perliuko bus, miškiai, perliuko sidabro.
Kėbulą pabaigėm, dabar, kaip sakoma, tęsim toliau. Darom ketvirčius, galinį bamperį ir galinį uždengimą, kad būtų pilnai ruoštas galas. Rytoj pabaigsim priekį į duris su bagažinė. Ir manau, jau antradienį tada jau pilnai atvažiuosi, jau pasiimsi mašiną, bus visą paruošta, nudažyta, atpoliruota, kiek kokių dulkelių, jeigu yra, ir jau galėsi krautis, vežti, rinkti toliau. Tai kaip tik gavau žinių iš MotorTech, kad visos dalys yra nudažytos, tai galima važiuoti susirinkti tiek automobilio, tiek dalių. Aišku, oras toks nekoks, bet tikiuosi neužlis, nes automobilį surinkinėsim čia. Tai bandom važiuoti ir žiūrim rezultatą, kas gi gavos. Esam beveik prie vietos, dar taip svarščiau, ar tikrai šiandien vežtis patį 30, nes pravažiavom per žiaurų lietų, dabar kaip ir aprimo. Bet greičiausiai, kad krausim ir vešimės. Vis dėlto tai yra drift karas. Tai ką padarysi, kad ir šviežiai nudažytas. Prašom į vidų. Labas. Sveiki, sekartą. Einam, parodysim duris, va. Kaip sakoma, matai pats. Man dar net nesimato. Nesimato, tau, kad sikiriasi duris nuo kėbulo? Pasižiūrėk. Pirmas žinios, kad reikės duris perdažyti. Nu, va, ai, nu dabar matai, jo. Taip, aš esėsis duris iš galvas. Nes taip pat šį čia normaliai. Čia jau nesuėnama nepatinka. Nu, bet čia ir parodo, kad esat profi, nes netiduoda tokios mašinos, nors čia netgi driftą, sako, ne. Ne, taip nebus. Galas, ir mes šiandien pradėjom dėlioti detalės, visą žinai, ką nudažėm. Ai, va, dar plus, juodas galas, kaip buvo, kaip žadėjom. Bražu. Šnikėjom, po dusliarką nudažėm, kaip turi būti. Ir dabar tai pradėjom dėlioti detalės, visas, ir žiūrim, šita suėna, ta suėna, kapota suėna, priekinis bamperis suėna. Ketvirtis atsinešim, pridėjom, suėna. Vienintelis duris, kurios nudažytas, pasikeitė spalva, nes greičiausiai truputį pritrūkam uždengimo. Su spalva, tai rytoj vis tiek, kadangi dažysis antras duris ir priekiniai sparnai, tai šitas duris lengvai iš viršaus pačiausiam, nes plius dar va, kas išlindo, bes dažant čia na, jis va pasidarė taip. Ir po to šitoj va vietoj, va, matai, irgi nedasiputė. Tai kaip sakoma, labai gerai, kad gavosi spalva netą, nes aš norėjau taip ar taip viskit patvarkyti, kad padaryti iki galo, kad būtų viskas taip, kaip turi būti, nes va kapotas susidažė, jisai toks biškį banguojantis, bet viskas su jo gerai. Čia esmė, kad naudojom senas dalis, tai kapotas, jo, dalis sparnai. Senas ir plius, kad mes jų daug nešpakliavom, nes negalima daug špaklius dėti, plius jisai to lūžnės, nes kapotas banguoja ir jisai špaklius iškart sulūž. Tai senas dalis, kadangi naudojom, tai taip ir gaunasi, kad mes taip pritrynėm, padarėm kiek įmanom. O dabar, kas buvo baisiausia pastatė, tai buvo priekiniai sparnai. Tai va, tai parodysim ir priekinius sparnus, ką galima buvo išlaužti, nededant daug špakliaus, kad savo netrukinėtų. Sparnai buvo labai baisus. Tvarkyti jau prieš tai ir dar kartą daužyti ne kartą. 10 kartų. Čia gražusis sparnas tavo buvo, čia yra tas, kur buvo visiškai sudaužytas sparnas tavo. Gerai. Nu, čia iš tų atitrukimų jau nesutvarkėm, nes ne to, bet šitas buvo, kur visas šitas gabalas buvo iš daug dalių. Ir buvo visas kreivas, matas ir linija. Čia anduosime ant greito, kiek pasidarė, tai čia dabar yra suskystų špaklimų supūsta, rytoj susitrins, ir vėl kaip tada darėm, šlapio su šlapio, dažas, lakas, ir bus gerai. Nes čia baisiausia ir buvo, šitas sparnas ir buvo baisiausia, kas, ką galvojau, kaip padaryti. Tai va, darėm ir padarėm. Priekį kaip šnekėjom, kur irgi pas tave buvo apsilaupę. Kur patvarkėm pavirdom, kad irgi uždažyt. Va, priekis, tai va, jodai. Padarėm linijas, kad būtų taip, vienodai, iš abiejų pusių. Ir šitie priekiai. Nes kur buvo čia kelios spalvos išlindė pas tave. Paklėjom iki pat šitų, kur buvo tos visos spalvos išlindusios. Ir padarėm irgi matinį, juodą. Gerai, daug tvarkingiau, o gal kada ateity perdažysim ir vidų. Oi, drąsiai. Spalva, tai... Tiesiog 10 iš 10. O, palauk, tada jeigu spalvai dar parodyt tiksliai viską, tai aš paimsiu dar prožiką. Kas ypač patiko, tai visų pirma esu daręs ne vieną projektą, tai dažnai, kai sugalvoju kažką išskirtinio, niekas nenori žaisti. O čia Hebra sako, darom ir patys net be manęs po to tobulino tą spalvą, kad tiktų ir patiktų. Tai vat, ir blizga, ir atspalvis tinkamas, ir tuoj parodysiu dar su dyzelio plevele, realiai beveik vienas prie vieno, bet tuo pačiu daug sodriau ir gražiau, ko norėtųsi ir ant pačio dyzelio. Tai vat bus dar įdomu sustačius šalia automobilius, bet panašu, kad planas pavyko padaryti abudu automobilius
panašius, ką ir mąstėm prieš 10 metų. Pilnų visų efektų, ant saulės bus taifa. Tik reikia saulės, šie čia rytais būna labai gerai. Pasimato, kokia spalva yra iš tikrųjų. Tai pat svarbiausia, kad ant saulės bus iš vis bomba, bet ir ant tokio apšvietimo visai gerai atrodo. Mes tai žiūrėjom, kad būtų ir ant saulės geras, ir prie gero apšvietimo, ir prie blogo apšvietimo būtų geras spalva. Nes dažnai klaida ir būna, kad tu pasiemi tikrai gražią spalvą, bet ant lietuviško oro, kai dažnai pas mus apsiniaukia, tos spalvos net nesimato. Tai tavo pati Lamborghini violetinė spalva. Aš labai norėjau, dariausi, pasidariau, pamačiau gyvai kaip ir ne tas. Diskutuojam, ką daryti, tai turbūt ir išsisprendė, kad automobilio neimsiu šiandien. Jo, šiandien automobilio mes tada neimėjo, tada paliekė, nes čia dar radom porą vietelių, kur dažai nedasipūtė viską, kad, kaip sakoma, kad va, kaip ir čia, kaip tu rodė, kad balta yra persišvečia, čia ant durų, aš jau tavo mačiau iš karto, durys nesutampa ir kadangi vis tiek dar vienas durys dažysis, kad vienu kartu sudėjęs kas spalvos, tik tai irgi, kad nebūtų tokio bairio su tom durim. Nes va šitos, kaip mes tai jau prižiūrėjom, jau pridėjom, tai viskas čia ok yra. Tai šiandien tau atiduosim visas dalis, realiai vis neliks mašina, durys ir priekiniai sparnai. Ir ketvirtadienį tada pilnai atvešim to mašiną, pristatysime pas tave ir tada galėsi rinkti ir tada filmuosim normaliai, kaip atrodo visa mašina. Jo, bet bus įdomiausia. Čia bus įdomiausia dalykas, jo, kaip visas susirinks, žinai. Nes visi jau čia irgi gabalais matai, atrodo taip, žinai. Nu, aš jau ketvirčių buvau prisidėjęs, pažiūrėt, kaip atrodo. Nu, bet užsidės dar kiti ratai, šiaip žibintai viskas susikraus, tai kitas vaizdas dar padažysime akinėlės. Čia visi fanatai mašinų yra pas mane, tai čia jau visi mes jau pridėję buvom iš tolo, bent jau žiūrėjom, kaip kas atrodo, žinai, kaip atrodo. Važiuoju, blem, padangų nėra galinių, buvom dar išvažiavę. Norėjom išvažiavę, bet ai, galvom, lyja šiandien, nu, jau, padangas nelega. Neįdomu. Jeigu reikės, tai tau galim dar suvedimą padaryti. Jo, jo, bet kas gerai, kad viską čia galima pasipasaryti. Jeigu, jeigu reikės kažkada ar tarp varžybų metu, ar kažką norėsi pasakyti, ko nori, tai galėsi atlėkti už mėsį. Nes gali būti ir žiema mašina, pilnai, lazeriniai šitie yra. Tai. Iš tikrųjų, nejuokaujant, tai nežinia dabar čia koks suvedimas ir vis tiek reikės daryti testus iki pirmų varžybų. Tai gerai, tai tada sakau, be problemų, tai pasakysi, kada reikia, pasiderinsim vakarą, kokį atlėksi čia ir tada padarysim, kokį tu nori. Išvirtimus į tuos susakermenus viską sureguliuosim tau, kad būtų prieš važiavimą ir tada galėsi varyti savo treniruotis. Tai va, žiūrovai, ką žiūrit, MotorTech, realiai viską galit pasidaryti. Išskyrus motorus. Bet ir nereikia, jeigu viską prižiūrėsit iš išorės, viskas sutvarkysit, nereikės ir motoro. Keisi tepalus, filtrus ir viską, tada nereikės nieko keisti ir motoro viduje. Tai va, geriau atvažiuokit, prisižiūrėkit ir važinėkit be bedų. Tai gerai, ką, kraunam dalis ar ne? Kraunam dalis tada ir o kėbulą atvešiu ketvirtadienį. Gerai, gerai. Tai E30 garaže. Nu, matot, kaip būna, vis dėlto viso automobilio neparsivežėm, bet aišku ir oras buvo ne kažką, tai manau, kad viskas gerai. Ir ant dienų viską turėsim pas save garaže. Tai daugiau ką pridurti net nežinau. Rezultatas mane tenkina. Aišku, labai norėtųsi kažkada turėti tikrai tvarkingą automobilį, kur norėtum išdirbti ir visas detales iki kiekvienos smulkmenos. Čia vis dėlto yra drift karas ir greičiausiai, aišku, nenoriu, kad tai būtų, bet visko gali būti. Tai pirmu važiavimu. Pirmose varžybose kenties šitos detalės ir tie gražūs dažai bus nubrūžinti. Tai tiesiog tokia drifto realybė, bet gal kažkada ateis laikas rimtam projektui, kur jau turi viskas būti tikrai idealiai iki kiekvienos smulkmenos. Pavyzdžiui, Supra. Tai va, tikėkime, kad jo, pajudėsim su kitais projektais. O dabar laukia darbai prie E30, tai norėčiau, kad sekantį kartą, kai susitiksim, jau testuotume automobilį, tai turiu medžiagas ir naujiem langam, va čia numesti seni, tai pagal juos pasidarysim naujus, nes kaip mato, tokie jau pabrūžinti, matiniai, negražus, prie bendro vaizdo reikia sutvarkyti visą estetiką. Tada taip pat ateina kiti ratlankiai, tai iš esmės, man atrodo, kažkada jie buvo užmesti ant 30 galo į driftą, tai dabar keli komplektai atiduoti pilnam restauravimui, tai vat viskas subursim į vietą.
tikiuosi, kad greitų metų, nes nėra ką laukti iš tikrųjų. Tuoj pirmas etapas. Tai tikiuosi, kad video patiko, taip pat tikiuosi, kad patinka ir spalva. Aišku, čia skonio reikalas, bet svarbiausia, kad mano idėja yra įgyvendinta ir aš esu patenkintas. Tai ačiū MotorTech už visą nuostabų darbą, o dabar lieka padirbėti man ir visą automobilį surinkti į krūvą. Tai tęsiam darbus ir susimatom trasoje. Viskas, iki sekančio karto.